Penktadienio žinios Dzūkijos televizijos eteryje. Labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite. Žiniose matysite. Atleisti valstybės tarnautojai ketina apskųsti teismo nuosprendį. Džiaugiuosi, kad turiu galimybę atostogauti. Tai yra galbūt nedarbė. Jie dar turi galimybę apskųsti to sprendimą. Tai čia vėlgi mus pastato, sakykime, tokia dviprasmiška situacija. Išdalintos padėkos Lietuvos valstybės šventės dauguose dalyviams. Alytaus policija ieško dviejų dingusių jaunuolių. Alytiškiai lengvatlečiai Kaune iškovojo 4 medalius. Trys ilgamečiai Alytaus miesto savivaldybės valstybės tarnautojai jau nedirba savivaldybės administracijoje. Pavadinamosios stadiono bylos teismui pripažinus juos kaltais, savivaldybės administracijos vadovas pagal teisės aktus privalėjo juos atleisti. Tiesa, specialistai dar turi galimybę skųsti nuosprendį ir tai ketina padaryti. Daina Baranauskaitė išsamiau. Lietuvos apeliacinis teismas priėmė nuosprendį dėl vadinamosios stadiono bylos, kad dėl dokumentų klastojimo ar padėjimo piknaudžiauti tarnybą, tarp kitų asmenų kalti yra Alytaus miesto savivaldybės administracijos statybos skyriaus vedėjas Sigitas Stumbras, viešųjų pirkimų skyriaus vyriausioji specialistė Dalia Žilinskienė ir turto valdymo ir verslo skyriaus vyriausioji specialistė Jūratė Sadauskienė. Taigi pagal Lietuvos apeliacinio teismo nuosprendį ir atsižvelgiant į vietos savivaldos įstatymą bei Alytaus miesto savivaldybės administracijos veiklos reglamentą, Sigitas Stumbras atleistas iš statybos skyriaus vedėjo pareigų, Jūratė Sadauskinė iš turto valdymo ir verslo skyriaus vyriausiosios specialistės, Dalia Žilinskinė iš viešųjų pirkimų vyriausiosios specialistės pareigų. Savivaldybės administracija neslėpė, kad laikinų trikdžių dėl ilgamečių darbuotojų atleidimo nepavyks išvengti. Na, tai kažkuriuo laiku, tai manau, kad nukentės, be abejo. O vėliau turės sustatyti viskas, nes tikrai tai yra labai patyrę specialistai. Visi trys neįskiriant nei vieno ir kad tokių specialistų išėjimas ir atleidimas, tai tikrai turės įtaką. Jau perskirstyti darbai kitiems specialistams. Artimiausioje ateityje bus skelbiami konkursai. Šiuo metu tai perskirstam darbus tarp tų darbuotojų, kurie dar likę skyriuose, o ateityje planuosim apie naujų darbuotojų priėmimą. Dar yra vienas, jie dar turi galimybę apskųsti to sprendimą. Tai čia vėlgi mus pastato, sakykime, tokia dviprasmiška situacija. Bet mes privalėjom vykdyti teismo sprendimą, kuris kaip ir neskundimas, bet jie dar turi teisę per 3 mėnesius apskųsti. Mes tiek su valstybės tarnybos departamentu, tiek su kitom tarnybom, susklausėm ir mums pasakė vienareikšmiškai, kad mes privalome vykdyti savo sprendimą, bet jeigu mes žinom iš praktikos, būna ir kitaip būna, kad viskas atstato ir nebebus kur, kaip sakant. Vienas iš atleistų asmenų, Sigitas Stumbras, Dzūkijos televizijos žinioms patvirtino, kad teismo nuosprendį skųs. O ką dabar išėjęs iš savivaldybės veikiate? Džiaugiuosi, kad turiu galimybę atostogauti. Tai yra galbūt nedarbė. Tačiau vis tiek planuojate, kaip ir perspektyvoje, kad yra tikimybė, kad jūs sugrįšite? Iš tiesų apie tai negalvoju. Tikrai negalvoju. Yra apskundimo terminai, sprendimas bus apskųstas, o kokie bus sekantys žingsniai, laikas parodys. Pagal valstybės tarnybos įstatymą, miesto savivaldybės administracijoje negali dirbti pripažintieji kaltais dėl baudžiamojo nusižengimo valstybės tarnybai ir viešiems interesams ar korupcinio pobūdžio baudžiamojo nusižengimo padarimo. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono savivaldybės vadovai šiandien padėkojo prie valstybės dienos minėjimo dauguose prisidėjusioms seniūnijoms ir bendruomenėms. Visiems įteiktos atminimo nuotraukos ir žinoma aptarta keletas rūpimų klausimų. Plačiau apie tai Viktorija Ražukaitė. O Lietuva, Lietuva,
Valstybės dienos išvakarėse Alytaus rajono savivaldybės surengtoje šventėje dauguose šurmuliavo bendruomenės, koncertavo rajono kolektyvai. O šiandien savivaldybės vadovai padėkojo visiems prisidėjusiems prie tradiciją tapusio renginio. Norėčiau žinoma savo ir mūsų savivaldybės vadovybės vardu padėkoti jums už gražų mūsų reprezentavimą dauguose, mūsų labai svarbioje šventėje. Visai Lietuvai ir ypatingai mūsų rajonui. Tai didelį ačiū daugiškiams, kurie, man reikia, svetingai priėmė mūsų svečius ne tik iš užsienio, bet ir iš Lietuvos, iš Alytaus. Alytaus rajono savivaldybės meras Algirdas Rubliauskas pasidžiaugė, kad kiekvienais metais auga ne tik dalyvių skaičius, bet ir tobulėja idėjos, kaip pristatyti savo atstovaujamą bendruomenę. Auga bendruomenės akyse, kurios labai padarė pažangą per vienus metus. Tai to šiek tiek lėčiau, bet tikrai to gyvumo, to tikrumo, to tikros bendruomenės aš daug daugiau matau negu tokio, tik kažkada tai pat yra bendruomenė. Iš 11 Alytaus rajone esančių seniūnijų išrinkta viena Raitininkų seniūnija, kuri pasak rajono savivaldybės geriausiai atstovavo savo kraštą ir bendruomenę. Jiems įteikta 200 eurų čekis. Matau, jau mes prie to šventės pripratom. Ir turbūt labiausiai laukiama šventė, žinom, kad tikrai reiks visą laiką dalyvauti su savo kiemeliais. Nemanau, kad čia mes, kad laimėjom ar buvom geriausiai įvertinti, tai mes kažkiek buvom geresni už kitus. Tikrai teko vaikščioti po kiemelius, jie visi buvo pasiruošę, gal vieni daugiau žmonių atsivežė, kiti mažiau. Mes, kadangi toliausiai esam nutolę nuo Alytaus rajono, turbūt labiausiai pasilgę tokių renginių, už tai žmonės gausiai suvažiavo, pasirodė su savo dirbiniais, su savo vaišiems, su savo drabužiais gražiais tautiniais. Manau, tas mums padėjo, bet nesakau, kad mes buvom kažko labai išsiskyrėm iš kitų. Pasak Alytaus rajono Raitininkų seniūnijos seniūno Arūno Laukaičio, labai daug kas priklauso nuo žmonių ir nuo bendruomenės. Savaitę reikia ruošti. Svarbiausia tai suorganizuoti žmonės, kad jie žinotų, ką jam reikia pasiimti, ką atsivežti. Aišku, geranoriškai žmonės sutinka. Jau sakau, per eilę metų tapo vos ne kiekvienų metų pagrindinis renginys ir žmonės žino, su kuo gali nustebinti. Visko aišku būna. Negali būti nei vienoj bendruomenėje, kad viskas būtų kaip šeima be dūmų nebūna, taip ir bendruomenės nebūna. Aišku, būna susiskaldymo, bet kartais tam susiskaldyme vyksta diskusijos ir priimami kaip tik dar geresni sprendimai. Gaila, kad tos bendruomenės mūsų sensta, jaunimo mažai. Tai va čia vienintelis trūkumas. Rajono savivaldybė valstybės dienai skirtą šventę dauguose organizavo jau 18-ąjį kartą. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose praėjusios paros kriminalinių įvykių apžvalga. Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato pareigūnai ieško 16-mečio Martyno Kašelionio. Liepos 5 dieną apie 6:30 iš namų Alytaus rajone Jurgiškių kaime iš jo ir iki šiol negrįžo. Nepilnametis apie 1,60 m, vidutinio kūno sudėjimo, plaukai trumpi, šviesūs. Gyventojus, ką nors žinančius apie Martyno Kašelionio buvimo vietą, ar įmačiusius, prašome skambinti telefonu 8315-55619 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Į Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato pareigūnus kreipėsi 43 metų moteris su prašymu surasti jo sūnų. Birželio 24 dieną apie 18:00 Alytaus rajone Simno seniūnijoje iš namų išėjo ir iki šiol negrįžo Egidijus Inciulevičius, gimęs 1994 metais. Vaikinas apie 1,80 m, vidutinio kūno sudėjimo, trumpi šviesūs plaukai, akys mėlynos. Gyventojus, ką nors žinančius apie Egidijus Inciulevičiaus buvimo vietą ar jį mačiusius, prašome skambinti telefonu 8315-55619 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Aivaras Iškevičius, Edgaras Burnika, Dzūkijos televizija. Kaune vyko jaunių lengvosios atletikos žaidynių finalinės varžybos. Kaip sekėsi mūsų miesto atstovams, pasakoja Aivaras Iškevičius.
Kaune vyko šalies jaunučių sporto žaidinių finalinės lengvosios atletikos varžybos. Tai buvo paskutinės varžybos ir daugeliui Alytaus sporto rekreacijos centro atstovų. Laikinojoje sostinėje vienintelį aukso medalį Alytaus miestui iškovojo Klaudija Bieliauskaitė. Alytiškė 3 kg sveriantį kūjį numetė 46 metrus ir 70 cm. Iškovojo pirmąją vietą. Kaune du medalius iškovojo Dominika Petraškaitė. Ilgų nuotolių bėgikė iškovojo sidabro medalį 2000 metrų ir bronzą 1500 metrų distancijose. Ieties metimo sektoriuje sėkmingai varžysi Tadas Roščiupkinas. Kęstučio Giedraičio auklėtinis geriausiu savo bandymu ietį nusvedė 45 metrus ir 87 cm. Iškovojo bronzą. Liepos 22-23 dienomis alytiškiai Dominika Petraškaitė, Augustas Kunc, Gabrielė Juozapavičiūtė ir Dominika Leskauskaitė ketina dalyvauti Vilniuje vykstančiame Baltijos šalių jaunių čempionate. Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija. Tai visos naujienos penktadienio Dzūkijos televizijos žiniose. Dėkoju už dėmesį, gražaus vakaro ir gero savaitgalio. Nuo šiol Lietuvoje ir tik mes brangiausiai perkame gintarą. Perkame karolius, grinuolius, akmenis, statulėles ir kitus gintaro dirbinius. Jūsų gintaro karolių vertė gali siekti iki 1500 eurų. Atvykstame pas jus, jums patogiu laiku. Sumokame vietoje. Skambinkite 8612888812. Rubriką remia Sumani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Artimiausiomis dienomis numatomas nemalonus vėjas. Debesys kasdien negailės lietaus, o saulė pasirodys tik trumpam. Šiokia tokia viltis sužips nebent savaitgaliui baigiantis. Šeštadienį orai laipsnių kitų bus šiltesni, tačiau debesys ir toliau taškysis lietumi. Įdienojo saulė keis debesys ir atvirkščiai, protarpys lis smarkiai. Sekmadienį kritulių bus kur kas mažiau, debesys taip pat prasisklaidys. Ateinančios savaitės pradžioje temperatūra kils drąsiau, numatomas permainingas debesuotumas ir trumpas lietus. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 14, Klaipėda 15 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje termometro stulpelis pakils iki 19, Kaune iki 18, Vilniuje ir Klaipėda iki 20 laipsnių aukščiau nulio.